Visą laiką malonu laimėti. Aš manau, mes pasiėmėm tą pergalę, išvykoj prieš Pasvalį, kurią, kaip sakant, turėjom pasimti prieš žaisdami prieš naujus metus. Ten truputį nesusipratimų buvo, bet visumoje galiu pasakyti, kad tai paėmus, nežinau, gal čia stopimas, bet yra treniruotėse dabar ir jaunas mūsų tas Kozys, ir mes per treniruotės kažkiek galim, kaip sakant, nereikia nei Lipkevičiaus, nei Vukauskio ketvirtais numeriais statyti, tai kažkaip galim pasižaisti tą normalų krepšinį, kur visi savo pozicijose. Ir visumoj šiandien ir Lipkevičiaus nebuvo, bet pasijungė Leonavičius, aš vat, rodė, kad vis dėlto kaip bebūtų, kiek minučių reikia pasitikėti ir kitiem nuim truputį to laiko žaidimo. Visumoje viskas taip neblogai buvo, aš net statistikos nežiūrėjau, nes vizualiai, kaip treneriui, man dauguma situacijų patiko šiandien, kai žaidėm, numetimai, kamuoliais vaikščiojo, tik tai gale, kai buvo 9 taškai, kai mes praradom tą kamuolį, gale, vat jau turbūt jaugia per visą sezoną, kad mes likus 3 minutėm ar kažkur, 4 mes padarom, tai 3, tai 4 klaidas ir varžovam duodam. Buvo daug tokių rungtynių ir su Lietuvos Rytu, ir su Juventusu, tai kažkiek buvau gale įsitempęs, toks gerai, kad nedavė ten nesportinės, bet visumoj vyrai tai šaunuoliai, aš ką pasakysiu, pristabdėm, galima sakyti, Pasvalio greitas atakas ir tuos greitus tritaškius. Jie mums šiandien įmetė 72 taškus, o kai žinom, Pasvalys tai yra greičiausiai čiutne LKL bėganti komanda ir metanti, nu, sakau, bet irgi tas pats prie lygaus rezultato kažkur, va ten pataikėjom, Labuckas pataikė tritaškį, kai buvo prisivyję, vėl mes nuvijom, tai vėl galima sakyti, jie nepataikė, mes pataikėm, irgi yra sėkmės. Aš manau, kad krepšinį žaidžiant apylygioms komandoms sėkmė, tai yra vienas iš pagrindinių faktorių. Treneriu, galima sakyti, kad ypač rungtynių pabaigoje veteraniškai sužaidėt protingai, ta prasme. Vat supranta, tai aš vat ir sakau tą dalyką. Mes atrodo, vat mes kaip tik turėtum galus kai kuriuose rungtynėse, ne kai kuriuose, daug rungtynių buvo tokių, kur mes turėjom realiai ir persvarą ir viską ir padarydavom daug klaidų, tai aš jiems per susirinkimus, kai vyrai, jūs suprasčiau, kad ten jaunimas padaro tokias vaikiškas klaidas, bet jūs patyrė. Šiandien tas dalykas suveikė, aišku, suveikė ir Dariušo, kai jie rizikavo, keitėsi, suveikė tie įmetimai iš pukrepčio, labai suveikė. Jis tikrai įmetė nemažai tų reikalingų tokių taškų. Nu, visumoje visi, nu, pasakykit, kas nesužaidė. Labuckas kaip su žvėrės, pastarojame. Žvėris. Ne, nu, klausykit, nu, čia visą laiką aš nieko, kaip sakant, neatskleisiu, bet Prienuose būdavo visą laiką ketvirti numeriai nuo pirmo čempionato. Kai žaidė Aurelikas, vaikas būdamas dar, kaip vaikas jaunuolis 20 metų, tai kiekvienais metais ketvirti numeriai, ir vat šiais metais mes Maiką turėjom išvažiavo, pasikėlė 3 kartus šiutinę kontraktą, ir Šarnui tą patį sakau, kad neturi kažko po krepšiu, truputį reikia dirbti ant metimo, ir jūs atpažiūrėkit, kai užtaiko tuos metimus, man labai didelį. Aš nežiūrėjau šiandien net kamuolių, bet aš manau, jis tikrai apie 10 kamuolių paėmė. 13, nu, va, sakau, o taškų? 15. Nu, va, vėl bus kokie 25 mažiausiai efektyvumas, tai sakau, jis, kai mums padeda, mums iš karto lengviau. Pažiūrėkit, net Gecevičius, kur gali įsimestis, prižiūro, numeta tą kamuolį, realiai čempionato. Pradžioj Gecevičius mesdavo po 8, Trajako, 3 taškius daugiau, būdavo ir 10. Dabar ta komanda įsiskirsto ir matot, ir Janavičius, kai pasitikė, pataiko tuos 3 taškius. Nu, aš manau, pasitikėjimas yra labai irgi daug duoda. Tai va, labai malonu, kad antras rungtynės išvyko į laimėjom ir parodom tą dalyką, kad mes, nu, galim žaisti. Tai treneri, antras pralaimėjimas iš eilės ir gal namuose, kokios nuotaikos turbūt nekokios? Prastos, aišku, prastos, sveikinimai varžovam, pelnyti laimėjo, jeigu pirmam kelinį mes dar, kad atrodo, turėjom tą iniciatyvą, bet kai paleidom, tai neradom priešnodžių tiek kaip užpulti, tiek kaip apsiginti, tai manau, kad
tritaškių procentas, rezultatyvių perdavimų skaičius mum pakišo koją. Klaidų padarėm nedaug, bet tikrai tas žaidimas toksai nemalonus akiai, nemalonus visiems ir tokia, negalima sakyti, kad dobelė, bet turim pasidaryti išvadas ir kipti toliau į darbus. Verkšlenį nėra kada. Kiek pritrūko traumuotų žaidėjų šiandien? Na, žinot, čia visada kiekvienas sveikas žmogus dadeda energijos mūsų tai komandai, mes mėgstam žaisti energiją, tai trūksta, bet tikrai negalim dabar žvalgytis, turi kiti žmonės, kaip sakoma, žingsnį į priekį, kai kurie tą padarė, kai kurie ne, ir ta situacija tokia, sakau, yra kaip yra. Kaltinat kažkokius žaidėjus konkrečiai? Ne, jeigu ir kaltinsiu, tai rūbiniai ir kas vyksta rūbiniai, lieka rūbiniai, mes turim, kaip sakau, išlaikyta. Tie pralaimėjimai, jie turi duoti mums šiek tiek tos realybės į galvas, į visur, kad kur turim pasitemt, kur kažkur tai atsipalaidavom, kažkur kažko tai nedadarėm, nedadirbom, treneriai, žaidėjai visi kartu ir turim, sakau, turim tas kelias dienas, aišku, čia nedaug pasiruošiau liam ir taip toliau, ir eina tas sezono galas įtemptas, svarbus, tai reikia, kaip sakau, kuo greičiau stengtis tam tikrus dalykus gerinti.